Lėtinės ligos, tokios kaip širdies ligos, vėžys, insultas ir diabetas, kasmet tampa 7 iš 10 mirčių daugelie šalių priežastimi ir pareikalauja 75% šalies sveikatos išlaidų. Nors kartais to priežastis būna ekonominiai, socialiniai ir fiziniai veiksniai, tačiau dažniausiai lėtinių ligų ir sveikatos pablogėjimo priežastis yra tabako vartojimas, netinkama mityba, fizinio aktyvumo stoka ir piktnaudžiavimas alkoholiu. Tai yra faktai, bet yra viltis. Dėmesys prevencijai mūsų šeimose, bažnyčiose, mokyklose ir bendruomenėse ne tik pagerins žmonių sveikatą, bet ir sutaupys daug pinigų. Organizacijos Amerikos sveikata ataskaitoje padaryta išvada, kad investavus $10 vienam asmeniui per metus į skatinančią sveikesnį gyvenimo būdą patikrintas programas bendruomenėms, po 5 metų šalis kasmet galėtų sutaupyti daugiau nei $16 milijardų. Taigi, gyvenkime ilgiau ir sveikiau ir sutaupykime šiek tiek pinigų.